Na, šita dvaro teritorija į tris dalis suskirstyta. Tokia, šitie rūmai, centriniai rūmai, parkas, tai yra tokia prezentacinė vieta, erdvė, kur ponai, tik ponai, sakykim, labiausiai. Baronai von Ropai su savo svečiais ir visa svita ir gyvendavo ir daugiausiai laiko leisdavo. Šita dalis, vat, iki šitos tvoros, nuo šitos tvoros į čia, tai vat, buvo ūkinė dalis. Tai čia ir kumetynas, kumečiai čia ir gyvendavo, ir dirbdavo, arklydės, keulydės, karvydės, svirnai. O ana dalis, ten už šiaurinių vartų, vartai rojų, taip jie vadinasi. Iš tikrųjų, vat, tarp kitko, kai eisite, reikia norą sugalvoti, nepamirškite. Tai vat, ten ana dalis už anų vartų jau buvo gamybinės patalpos. Ten buvo ir kalvė, ir traktierius, ir malūnai, ir vėjo, ir vandens, ir tas tiltas vat, per Kruoją, ir malūnininko namas, kur dabar viešbutis įsikūręs. Rūmai irgi po truputį visi gauna daugiau funkcijų. Jeigu taip einant nuo rūsio pradėti, nuo pirmojo aukšto arba pusrūsio, tai ten buvo ir iš tikrųjų buvo virtuvė, dvaro virtuvė, rūmų virtuvė. Ir dabar mes irgi norim atgaivinti tą virtuvę. Tiesiog, manau, neužilgo atkeliaus virtuvinė įranga, kur mes net nebejoju gaminsim autentiškus senovinius patiekalus. Ir galbūt netgi leisim žmonėm tokią atrakciją kartu gaminti su mumis, kartu gaminti tos patiekalus. Ten išskirstim darbus, kažkas pjausto, kažkas tarkuoja, kažkas pasakoja apie tai. Gal net tokius maisto ekspertus, kaip pono Laužiką pasikviesti, istorikus ir ekspertus. Tai vat, Rusija dabar įsikūrusi parfumerio dirbtuvės. Tai ten, žodžiu, distiliuoja kvapus. Eterinių aliejų pagrindų kūrė kvapus, aliejus, kremus, šampūnus, muilus, na, žodžiu, spūdingai ten įrengta viskas ir spūdingus parfumerius turim. Tarp kitko, senais laikais taip pat buvo rūmose parfumeris pasikviestas iš Prancūzijos, kuris dirbo, kuris galbūt išmokė vietinius meistrus, kaip reikia kurti kvapus ir daryti kvepalus. Tai vat, tas pusrusis dabar tokia funkcija ir atlieka. Virtuvė pagrindiai, ką orientuojamės, tai virtuvė, parfumerio dirbtuvės. Na, pirmas aukštas, pats sakykime, iškiliausias, gražiausias aukštas, su ovaliaja pokylių sale, kurioje, tarp kitko, muzikantai sako, geriausia akustika Lietuvoje yra. Tai ir pirmam aukšte tik baronų šeima gyvendavo. Tai vat pirmas aukštas, sakykime, galbūt labiausiai atrestauruotas jau, liko gal tik du miegamieji sutvarkyti. Na, antram aukšte svečių kambariai buvo, ten gal mažiau atrestauruotasis. Ir palėpė, kuri funkcionuoja, sakykime, jei nieko daryti nebereikia, tikrai žvakių uždegti. Ir ten jau labai jauku, gražu, kaip aš kuriems žmonėms sakau, netgi nuodėmė truputėlį kvepia tokioje aplinkoje, netgi negriekas ir cigaras surūkyti ar gero vyno taurę išgerti. Baronai von Ropai šitą dvarą įsigijo, na tiksliau, jis jiems atiteko kaip kraitis. Vedė baronas von Ropas Münsterio grafo, Münsterio dukra ir kaip kraitis jiems atiteko šitas dvaras. Žinoma, iš pradžių buvo medinis, nedidukas dvarelis, be šitų ūkinių pastatų. Ir jis nugriovė tą pastatą, tą dvarą medinį. Ir truko šiek tiek pinigų, pardavė du savo dailės kolekcijos darbus ir pastatė šituos jau mūrinius rūmus, didelius, ištaigingus. Ir netgi sklinda kalbos, kad jis pats ir projektavo šituos rūmus. Todėl jie truputėlį iškrenta iš bendro ansamblio. Tiesiog pat šitie ūkinė dalis, kumetynas, visas šiek tiek vienam stilistikoje, o patys rūmai šiek tiek kitokie. Ir ta ovalioji salė taip atrodytų visiškai svetimkūnis tose rūmose. Bet kadangi jie buvo labai turtingi verslininkai, jie nebijojo eksperimentuoti, tai pats baronas, na, padedant galbūt prancūzų kalbos mokytojui, kuris mokė gyveno čia dvare, mokė jo vaikus prancūzų kalbos ir atviesė jį ir suprojektavo ir pastatė šitos rūmus. Tai tokia ta istorija.
čia svirnai. Tiek vienas, tiek kitas. Dabar viename kaip ir daržinė šieno laikom. Ir taip pat tam kur daržinė, vat, iš to kito galo, mato ten, kur akmenimis jau siena akmeninė, ten vaikų teatras įsikūręs. O šitas svirnas va, su laikrodžiu, čia va, svirno teatras įsikūręs, o Rusijai kurtas bausmių muziejus. Ir po visų svirnų šitame Rusijoje spūdingi eksponatai, spūdingos teatralizuotos edukacinės programos ten vyksta. Na, kažkaip tai reikėtų žmonės bausti. Na, žinoma, galbūt su tokiom staklėm, kaip tenais pastatytos, su tokiom gal ir nebausdavo. Galbūt pagrindinis baudimo įrankis būdavo bizūnas. Bet kadangi Lietuva dvarų kultūra atėjo tuo metu, kai Europoje viduramžiai jau ir saulėtikis viduramžių buvo, tai, sakykim, tuo metu Lietuva, tie viduramžiai Lietuva ir užgriuvo visų brandumu, brandus viduramžiai su visom savo ir tradicijom ir, sakykim, ir minusais, ir pliusais. Tai, sakykim, viduramžiuose tie kankinimų, staklės kankinimai visi ir atsirado. Ir tai buvo madinga galbūt turėti dvare, ne tam, kad kankin galbūt, bet tam, kad na, žmonės kumečiai arba tie nepaklusnus kumečiai žinotų, kad yra tam tokių patalpų, tokių staklių ir bijotų šiek tiek. Tai čia buvo filmuotas Tadas Blinda, žinoma, ne visas filmas, kurios scenos. Kai ruošėsi filmuoti, arkos buvo tik anoje pusėje, va šitų arkų nebuvo. Tai grinai dėl to filmo buvo atstatytos šitos arkos. Žinoma, jos buvo atstatytos autentiškai, taip kaip ir turėjo būti. Ir čia buvo filmuota ir su arkliais ta scena, ir kai Tada Blinda būtent arkoje plakė, užtempė ten į klojimą į viršų. Paskui buvo scena filmuojama kaip čigoną pakorė, ten jau ten prie viešbučio tas arkinis romėninis tiltas yra. Tai vat irgi vienintelis Lietuvoj būtent toks romėninis tiltas. Anksčiau dvaruose buvo labai madinga turėti tvenkinius. Ne tam, kad ten plaukyti, žvejoti ar maudytis, bet tam, kad tvenkinyje atsispindėtų gamtovaizdis. Tai yra atvirų ten žemės, ta erdvė tokia išsiplečia ir pasidaro tokia iškili. Šitą parką projektavo italų architektas ir jis nekasė tvenkinių, tiesiog užtvenkė kruoją ir ta kruoja ten išplatėjo ir pasidarė kaip tvenkiniai. Ir pats parkas suprojektuotas ir išdėstytas palei kruoją, jis yra toks pailgas ir užima visą dvaro teritoriją apie 7 hektarus. Tai vat, galbūt džiugu ir smagu yra tai, kad nors tą parką projektavo italas, bet buvo pasirinkti grinai lietuviški medžiai. Tai vien tuo reiktų pasidžiaugti. Liepos, ažolai, klevai, kaštonai, drebulės, kad tiesiog nesodino kokių nors, neeksperimentavo kokių egzotiškų augalų medžių, bet tiesiog pasirinko būtent lietuviškus medžius. Ir tam parke galbūt išskirtiniai tokie medžiai yra, tai daugia kamienės liepos. Ten prie kalvės yra, žodžiu, ten keturkamienės, buvo 6 kamienė, bet atliko 4 kamienė. Na, iš tikrųjų, nuostabus žirgynas yra, nuostabus žirgai ir nuostabios raitelės mūsų yra, kurios jodinėja tos žirgus. Ir vaikų, žinoma, pajudinėja, vaikai labai mėgsta su žirgais pajudinėti ir su karetaite pasivažinėti. Vasaromis čia vyksta netgi jodinėjimo stovyklos vaikams. Tai, žinokit, vasaros pradžioje jau vietų nebebūna. Ant tiek vaikai mėgsta tas stovyklas, kad net po kelis kartus važiuoja. Vėl kitą vasarą vėl tie patys vaikai atvažiuoja. Žinot, visose muziejuose, klasikiniuose muziejuose, prie eksponato yra tvorelė, kurios gindėvė negalima perlipti. Pas mus čia pakruojo dvare priešingai. Mes netgi rekomenduojame perlipti per tą tvorelę. Pabūti tuo eksponatu, prisiliesti prie jo, sudalyvauti tai, ką veikia tie personažai, eksponatai. Ir tapti, na, būtent dalimi, muziejus dalimi tapti mūsų lankytojus. Siūlome, pavyzdžiui, pasirėdyti šiek tiek dvariškai, skrybelę, kokį moterims skare, skrybelaitę, veduoklę, žabo, gal netgi ir visą suknelę apsirengti, vyrai su smokingais, su lazdelėmis. Žinot, labai pasikeičia žmonių elgesys. Atrodytų, nieko neatsitiko. Užsidėjo vyras skrybelę, užsivilko smokingą, žiūrėk, jau eina tiesus, išsitiesęs eina. Jau ir moterį pirmą pro duris praleidžia. Tiesiog
kažkaip užburia žmonės, vat, įpareigoja tie rūbai, nežinau, jie labai tada nori pasijungia į tą žaidimą. Nu, mes čia ir, na, tas žaidimas gal netinkamas žodis, bet tiesiog būname 100 metų atgal. Tokią dvarišką dieną bandom nugyventi. Visą dieną nuo 12 valandos iki 6 valandos vakaro tiesiog gyvenam tą dvarišką dieną su atrakcijom, su privalumais, su tam tikrom taisyklėm. Netgi mes esam išrašę 10 dvariškų taisyklių, kaip kožno viežlį basaba turi elgtis viešumoj, dvare. Na, turbūt teko jums ir paskaityti gal tų taisyklių. Taip, žaismingai, tarsi, neįžeidžiant žmonių, mes jas išrašėm ir žmonėms patinka, ieško, sako, kur 8 taisyklių, kodėl mes jas nerandame. Žmonės noriai pasijungia į tą žaidimą, į tą dvarišką dieną. Ir aš beveik visiems žmonėms, su kuriais bendrauju, sakau, kad turtingas žmogus ne tas, kuris turi pinigų, o tas, kuris turi dar ir laiko. Ir mes čia ir siūlom neskubėt, būt, leis dieną, gyvent, čia pagyvent vieną dieną. Na, kaip spektaklis baigėsi. Žiūrėkit, kokie laimingi ir linksmi žmonės išeina iš spektaklio.